Sveiki gyvi automobilių ir automobilių sporto gerbėjai. Neprabėgo nei du mėnesiai, kai mes vėl su jumis sveikinamės iš vienos geriausių ralio kroso trasų ne tik Lietuvoje, bet ir visoje Europoje, kuri yra įsikūrusi šalia Vilkyčių miestelio Žemaitijoje. Regis dar visai nesenai. Čia pirmą kartą šalies automobilių sporto istorijoje griaudėjo Rally Cross Challenge Europe etapas. Na, o šįsyk Vilkyčių autosporto kompleksas priėmė trečiąjį NES Šiaurės Europos zonos šalių etapą, kuriame startavo lenktynininkai iš Lietuvos, Latvijos, Rusijos, Baltarusijos ir didžiųjų Skandinavijos valstybių – Norvegijos, Švedijos bei Suomijos. Kągi, kaip matote, į varžybų paradą išvažiavo tikrai gražus sportinių automobilių būrys. Trečias etapas iš keturių – tai savotiška riba, kurią peržengus sėkmingai gali tikėtis daug. O patyrus nesėkmę, viskas gali prasidėti iš naujo, bet teisės net menkiausiai klaidai. Kol kas prieš startą visi malonūs ir besišypsantys, bet tik kol kas. Sportiniu žargonu tariant, mechanikai galanda padangas, o sportininkai nagus ir ragus. Karštą dieną Vilkyčių ralio kroso trasoje teks grumtis iš peties. Trijose automobilių klasėse iš keturių susirinko pilni startiniai sąstatai. Tarp jų visas Pabaltijo bei Skandinavijos šalių ralio kroso elitas. Na, o trasoje sulaukėme išties nuožmios kovos. Buvo visko – avarijų, gaisrų, gamtos išdaigų, tad dėl brangių čempionato taškų sportininkams teko pakovoti kaip reikiant. Tiesa, iš pradžių vertėtų trumpai papasakoti apie tai, kas vyksta iki didžiojo finalo, kurio metu lenktynininkai klasėse dalijasi nugalėtojų ir prizininkų taures. Skirtingai nei automobilių kroso ar Europos iššūkio serijoje, NES ralio kroso čempionato važiavimų tvarka stipriai skiriasi. Iki didžiojo finalo visą dieną vyksta aibė kvalifikacinių startų, kurių metu užsitarnaujama kaip įmanoma geresnė pozicija galutiniai rikiuotei. Viskas vyksta ganėtinai paprastai. Viename kvalifikaciniame važiavime startuoja po 4-5 sportininkus iš vienos eilės ir fiksuojamas geriausias parodytas piloto laikas. Įveikus trijų važiavimų seriją rezultatai yra sumuojami. Tokiu būdu ir paaiškėja, kas klasėje buvo greičiausias, lėtesnis ir taip toliau. Skirtingai nei automobilių krose, kvalifikacijoje nežiūrima, kas finišo linijoje kirto pirmas. Svarbiausias yra laikas. Šiokia tokia intriga sukuriama ir žiūrovams. Mat, pagal tam tikrą tvarką, prie starto linijos stoja skirtingos parengties ir klasių technika ir taip galima stebėti automobilių lygio skirtumus. Todėl vienu metu trasoje galima pamatyti ir pačius galingiausius NES 4WD ir 1600 klasių sportininkus. Na, į tai gilintis per daug gal ir neverta. Iki didžiojo finalo trasoje verda aršios kovos, kuriuose sportininkus labiausiai domina asmeninis laiko rezultatas savo klasėje nei dvikovos dėl pozicijos su kitos įskaitos varžovų. Beje, dar viena svarbi, šiemet NES čempionate įvesta naujovė, tai tik 6 startinės pozicijos finale. Dėl šios priežasties prieš didįjį finalą vykdoma dar ir pusfinalių serija, po kurios klasėse atsisijoja tik patys greičiausi sportininkai. Tad jei anksčiau matydavome pilną starto aikštelę, tai nuo šių metų finaluose startuoja tik 6 automobiliai. Tai ko gero padaryta dėl saugumo bei didesnės motivacijos, kuri lenktynininkus rimtai žaisti priverčia nuo pirmų distancijos metrų. Kągi, nors tai, kas vyksta NES ralio kroso trasoje, susigaudyti pavyksta ne visada, tačiau mes padėsime išfiltruoti įvykių seką ir pasižiūrėsime, kas greičio kartelę pakėlė aukščiausiai ir parodė ryškiausias ambicijas. Kvalifikacinių važiavimų metu klasėje NES 1600 vėl sublizgėjo Laurynas Diržininkas su ryškiai salotinė Lada. Nors šis sportininkas savo tikslus visuomet komentuoja labai santūriai, tačiau jo važiavimo tempas bei agresyvus stilius trasoje kalba išraiškingiausiai. Laurynas laimėjo 2 kvalifikacijas iš 3, taip pat pelnė 2 poziciją pusfinalyje, nusileidęs Latvijos sportininkui dėl nedidelės klaidelės vadinamajame Džokerio rate. Taip pat svarbu paminėti tai, kad visų kvalifikacijų serijai pasibaigus pusfinalių metu driokstelėjo stipri liūtis, kuri dar labiau apsunkino kovą dėl pozicijų visų klasių sportininkams. Greičiai trasoje krito, o finalas taip pat laukia įdomus. Danga tikrai nespės išdžiūti.
Judesys didelis, žinai. Lietus palijo, biškį norim važiuoklį pereguliuoti lietui. Supratau, žodžiu, šlapiai trasai ruošiate. Truputėlį. Na, šiandien iš tikrųjų pagrindiniai varžovai visi trasoje, na, lyginant laikus, kokia vis tik tai situacija, kur pats esi, nes, nu, pats irgi atvažiuoji tik laimėti. Ne, nu, čia laimėti, žinai, negali sakyti, kad atvažiuoji laimėti, žinai. Nu, bandysim siekti aukščiausio tikslo, kaip bus, tai bus, žinai, finalas parodė. Jokių būdų negalima buvo nurašyti ir praėjusių metų NES Super 1600 čempiono Ernesto Staponkaus ir jo pilotuojamo Volkswagen Polo. Šis pilotas gan stabiliai ištempė kvalifikacinį jungą klasėje ir galima sakyti, jog abiejų greičiausių Lietuvos sportininkų jėgos buvo apylygės. Nors šiemet Ernestas NES čempionate nebesikauna, tačiau kai varžybos vyksta namuose, pakutenti nervus varžovams bent vieneriose varžybose yra labai smagu. Šiandien išties karšta tiesioginė žodžio prasme. Automobilio variklis dirba ties perkaitimo riba. Po kvalifikacijų serijos pasakojo mums sportininkas. Kiek tas karštis turi įtakos šiandien lenktynių eigai, automobilio trauka, variklio darbas? Pas mūsų šiokia tokia kaip ir problema gal dabar ir yra, bet mes galvojom ją kaip ir pašalinsim. Tiesiog keturi ratai, dabar biškį atvėso ir oro temperatūra, šiaip vandens temperatūra apie 120. Tai jau čia yra kritinė temperatūra. Norim taupyti automobilį, tai mes, jeigu jau ten labai kils, mes stosim, nes šis čempionatas mes važiavom tiesiog čia pasivažinėti. Šį kart greičiausiai NES Super 1600 klasės sportininkai iš Latvijos eilinio stebuklo sukurti nesugebėjo. Juos taip pat kamavo rūpešiai dėl technikos kaitimo. Štai praėjusių Europos ralio kroso iššūkio varžybų Vilkyčiuose nugalėtojas Martins Porėtis iš vieno važiavimo pasitraukė, o kituose važiavo savo nebūdingu lėtų tempu. Tiesa, likę kaimynai Artis Baumanis ir Reinis Safonovs, pilotuojantis Volkswagen Polo, lyg atsibūdė iš gilaus miego, paskutinės kvalifikacijos metu sugebėjo laimėti aukščiausias vietas, taip varžovams parodydami, jog žino, kur yra akceleratorius. Bet kokiu atveju pirmą-antrą vietas prieš finalus užsėmė lietuviai ir tik vieną jie dovanojo Latvijos sportininkui Arčiui Baumaniui su Peugeot 206. Kaip jau minėjome apžvalgos pradžioje, į klasę NES 2000 ypač stiprius sportininkus į Vilkyčius delegavo Norvegija. Vienvaldis šios klasės lyderis, praėjusių metų čempionas Christian Sandmo pilotuojantis Citroen Xara. Šiemet iš čempioniško Opel Kadett į naują automobilį persėdęs jaunas lenktynininkas, trečiajame Šiaurės Europos zonos šalių ralio kroso čempionato etape dar kartą įrodė, jog čempiono titulą yra gavęs ne už gražias akis. Po kvalifikacijų ir pusfinalių serijos Christianas užsitikrino geriausią starto vietą finalinėje rikiuotėje. Iš akiračio jo nepaleido ir antrą rezultatą klasėje prieš finalus parodė Kamila Antonsen, pilotavusi 207 numeriu pažymėtą Ford Fiesta. Praeityje ši gan agresyviai lenktyniaujanti dama yra tapusi galingiausių automobilių NES 4WD klasės čempione, o šįsyk ją sutikome naujame amplua su silpnesniu automobiliu. Bet kokiu atveju, šios sportininkės patirtis niekur neišgaravo. Klasės lyderis Christianas nemėgino slėpti, jog Kamila Antonsen yra tas varžovas, kurį stebėti reikia ypač atidžiai. Nieko nuostabaus, jog kvalifikacijų serijai pasibaigus, nes 2000 klasės įskaitoje trečią rezultatą parodė dar vienas norvegas Tomi Nodlandas su Ford Sierra Cosworth. Likę Latvijos, Lietuvos ir keli silpnesni Norvegijos sportininkai su minėtų lyderių trejetu apie kovą finale vargu ar galėjo galvoti. Klasėje NES Open, kurioje kovų azartas trykšta per kraštus, Vilkyčiuose dėja to emocijų fontano žiūrovai neišvydo. Apžvalgos pradžioje jau minėjome, kad šioje klasėje startavo viso labo keturi sportininkai, o simbolinę pergalę eilinį kartą pelnė norvegas, daugkartinis klasės čempionas Olaf Rosgaug su Volvo S40. Nors kvalifikacijų metu jis nusileido suomiai Ari Pilvas su Ford Escort, tačiau Ola be didesnio vargo su juo susidorojo finalinio važiavimo metu. Trečias liko švedijos sportininkas Mikaelis Personas su Toyota Corolla, o vienintelis lietuvis Remigijus Nešvydis su pirmuku finale atvažiavo paskutinis, nuo lyderio atsilikęs daugiau nei 20 sekundžių. Open klasė NES čempionate yra ko gero pati populiariausia. Labai gaila, kad Lietuvos žiūrovai negalėjo išvysti tų kovų, kurios vyksta Skandinavijoje. Paklaustas, kurgi dingo kiti šios įskaitos sportininkai, sakė visuomet besišypsantis varžybų nugalėtojas.
Tiesa, trys atvykę skandinavų automobiliai – tai labai mažai. Norvegijoje Open klasėje turime 35 geras mašinas. Ta pati turi ir švedai. Šnekėjausi, kviečiau saviškius, tačiau šiemet jie daugiau dėmesio skyrė nacionaliniams kalnų lenktynių ir rally kroso čempionatams. Galbūt todėl jų čia ir nėra. Ko gero, net visiškai nieko automobilių sporte nenutokiančiam žmogui paprasčiausia atskirti NES Supercars klasės automobilius. Būtent jie kvalifikacijų metu į priekį po starto iššauna greičiausiai, efektingiausiai įveikia posūkius ir kartais taip driokstelį ugnimi per duslintuvo vamzdį, kad užgulausis. Nuo pirmų distancijos metrų klasėje akceleratorių vėl kaip reikiant užspaudė Rusijos sportininkas Roman Stepanenko su Citroen C4. Šis sportininkas po labai intriguojančios kovos prieš pusantro mėnesio čia laimėjo Europos iššūkio serijos etapą, o vėl grįžęs į Vilkyčius, nė neketino dovanoti laisvos erdvės prieš savo automobilį. Lenktynininkas laimėjo dvi kvalifikacijas, tačiau trečioje teko tenkintis tik finišu. Po kontakto su varžovu nusimontavo padanga, vėliau gabalai subirėjo ratlankis ir tik ant išorinio, kažkaip išsilaikiusio ratlankio žiedo jis pasiekė finišą, taip įvykdydamas minimalų nuvažiuotos distancijos normatyvą. Po pirmų dviejų važiavimų parodėme labai didelį pranašumą prieš varžovus, tačiau trečia kvalifikacija neleido atsipalaiduoti. Sprendžiant pagal tai, kaip į pasirodymą ant trijų ratų sureagavo žiūrovai, jiems tai labai patiko. Apgadinimus jau apžiūrėjome. Mechanikai susitvarkys nesunkiai, viską suremontuosime ir grįšime į kovą. Ji dar tik prasideda, o mes gavome gerą budrumo patikrinimo dozę. Manau, kad viskas bus gerai. Tačiau matote, oras koreguoja lenktynių eigą, todėl intriga išlieka labai didelė. Varžovo klaida yra aukštas tempas, traso šeimininkui ir praėjusių metų NES Supercars čempionui Kazimirui Gudžiūnui su Ford Puma padėjo pakilti į pačią aukščiausią visų varžybų turnyrinės lentelės vietą prieš finalus. Nors šis lenktynininkas nelaimėjo nei vienos kvalifikacijos, tačiau stabilus tempas ir uždirbti taškai viską sureguliavo savai. Visos tokios mašinos, kurių nėra ką pastumti. Yra ką trasoje veikti, nes matom, kad spaudžiat pilnais ir bėgat pilnais. Nu, prakaituojam. Na, prognozuot kažką tai dar kol kas baiso, ar ne? Nieką neprognozuosim. Kai baigsim va čia finalą, kai atsistosim ant pakilos, tada bus prognozės. Išties džiuginančiai atrodė ir tai, kad likę lietuviai. Algimantas Glikas su Mitsubishi Lancer ir Kestutis Gylys pilotavę su Baru Impreza taip pat nesnaudžia ir puikiai susitvarko su varžovų presingu trasoje. Deja, kai autosporto teoretikai jau pradėjo ant pirštų skaičiuoti taškus ir mėgino sudėti finalinių varžybų dėlionę mūsiškių naudai, vienas skaudžiausių įvykių patyrė Kestutis Gylys. Kai finalai jam regis buvo pasiekimi ranka, tolimajame U-formos posūkyje jo automobilis užsiliepė apsnojo ir apie tolimesnės varžybas neliko net minties. Gaisrą pavyko užgesinti trasos teisėjų gesintuvais, tačiau apmaudą užgesinti, ko gero, nepavyks dar ilgai. Panašu, kad buvo jūsų diena pradžioje. Nu, iki pietų turbūt buvo mano, po pietų turbūt gal jau ne. Taip viskas buvo labai gerai, gerai iki šio momento. Kur vis tik tai priežastis, ar mechanikai jau kažką tai pamatė, surado? Ne, kol kas nenustatėm, nežinom, ar tai su elektra kažkas problemas, ar su kom, nes mašina nustojo važiuoti ir akimirksniu liepsna pasirodė. O kai išradysim, išplausim, išvalysim, tada jau matysim, kas ten pasidarė negerai. Kągi labai gaila, tačiau po kvalifikacijų serijos Supercars automobilių įskaitoje iš 9 liko tik 6. Tačiau kita vertus, būtent tiek jų reikia finalo rikiuotei. Po sportininkai jai ruošiasi, nes rallio kroso čempionato trečio etapo Vilkyčiai 2014 apžvalgoje skelbėme per traukėlę. O po jos įdomiausia dalis – finalinės kovos dėl etapo nugalėtojo vardo.
Sveiki sugrįžę po reklamos, mes tęsime NES Ralio Kroso čempionato trečio etapo Vilkyčiai 2014 varžybų apžvalgą ir dabar laukia įdomiausia dalis – finalai ir taurių dalybos klasėse. Tiesa, prieš pradedant, svarbu paminėti tai, jog pusfinaliams einant į pabaigą taip driokstelėjo smarki ilgai trukusi liūtis, kad maža nepasirodė niekam. Tai reiškia tik viena – finalai bus sudėtingi. Sportininkai skubėjo ieškoti tinkamiausių padangų, mechanikai darė įvairias technines korekcijas, kad automobiliai būtų kaip įmanoma stabilesni ant šlapio asfalto ir slidžios žvyro dangos. Ko gero šlapiausia ir purviniausia pyrago dalis teko NES 1600 klasės sportininkams. Lietui tik aprimus, jie būriavosi prie starto linijos. Skirtingai nei kvalifikacijoje, finale šeši greičiausi automobiliai jau rikiuojami šachmatinė tvarka, po du automobilius eilėje pagal klases. Pirmoje linijoje jau stovi Ernestas Taponkus, latvis Artis Baumanis, antroje Laurynas Diržininkas ir Reinis Safonovs, trečioje eilėje Domas Vercinskas bei pilkasis kardinolas, Norvegė Liza Mari Sandmo turinti labai ambicingų užmačių. Tiesa, intrigos prasidėjo dar neužsidegus starto signalui. Vienus didžiausių šansų turėjusio Ernesto Taponkus Volkswagen Polo parėdėjo į priekį ir elektronika užfiksavo falštartą. NES Ralio Kroso taisyklės yra negailestingos. Toks judesys finale baudžiamas diskvalifikacija. Gaila, tačiau labai stipraus Lietuvos sportininko automobilis grįžo į servisą, o pakartotinis startas buvo tiesiog puikus. Lauryno Diržininko Lada lyg šampano kamštis iššovė į priekį ir jo technikos paruošimas panašu šlapi trasos dangai buvo idealus. Jau po trečio distancijos rato iš finalinių septynių Laurynas nuo artimiausių varžovų pabėgo labai saugiu atstumu ir viso važiavimo metu jį tik didino, nedarydamas jokių klaidų ir nepalikdamas jokių šansų varžovams. Daug labai karštų epizodų per karjerą šioje trasoje sukūrė sportininkas šventė dvigubą pergalę. Jis ne tik laimėjo klasės kovą NES etape, tačiau ir pirmą kartą išplėšė pergalę Vilkyčiuose. Pasireguliavom starto programą, palei šlapę gruntą, važiuoklį pasireguliavom gale, padangas pasikeitėm, nu ir tvarkui viskas gavo, žinai, kaip planavom, galim sakyti. Bet čia irgi tas pirmumas turi žinoti, ką daryti, žinai, kitas į... Atrodo, žinai, padarysiu taip ir bus gerai, ar nesigauna, gaunasi kita pusė, dar blogiau. Ką, Lauri, sveikinam. Pagaliau, Vilkyčiai tau buvo dosnus. Pirmą kartą nugalėjom Vilkyčias rally krose, nebuvom nugalėję. Vis persekėjo nelaimės, ar ne? Jo, tai tas, tai ana, žinai. Jei Super 1600 lyderis važiavo pasišvilpaudamas, tai dėl antros vietos vyko labai atkaklios grumtynės. Neperžengdami sportinės etikos ribų, latviai Reinis Safonovs su Arčiu Baumaniu nevengė griežtos kovos ir tik finišo vėliavą išsprendė jų ginčą. Reinis su Volkswagen Polo trečiame NES etape liko antras, o trečios vietos taurę priglaudė Artis Baumanis vairavęs Peugeot 206. Na, o ketvirtoje vietoje įveikusi Domą Vercinską finišavo Norvegė Liz Mari Sandmo. Nors jis su savoju Volkswagen Polo ir nepateko į prizininkų trejetą, tačiau šią merginą klasėje reikėtų sveikinti labiausiai. 13 taškų šiame etape uždirbusi sportininkė jau tapo NES su per 1600 klasės čempione, čempionatui dar nesibaigus. Varžovams ją įveikti neliko net matematinių šansų. Vos po trečio etapo tu jau Šiaurės Europos čempionė. Koks jausmas? Jausmas labai geras. Pusfinalių metu buvo apgadinta priekinė mašino šakė. Ji atrodė lyg bananas. Techniką vos spėjome aptvarkyti ir važiuoti finale buvo sunku. Bet kokiu atveju esu patenkinta ketvirta vieta varžybose ir žinoma pergalę visame NES čempionate. Įdomu tai, kad NES Ralio Krose greičiausi sportininkai viename būryje susitinka tik vieną kartą ir tai įvyksta tik finalo metu. NES 2000 automobilių klasės finale didelių pasikeitimų taip ir neišvydome nuo pirmųjų kvalifikacijos startų. Nepriekaištingo starto metu, kuris Ralio Krose jau vadinamas pusę darbo, vienvaldis klasės lyderis Christian Sandmo savoje Citroen Xara išvairavo į priekį, už savęs palikęs kautis lėtesnius varžovus. Išvengti starto grūsties pavyko ir analogiškus Ford Fiesta automobilius vairavusiems Kamilai Antonsen bei
pačiam Norvegijos sportininkui Geirui Hagadokenui. Nors 7 finalinių ratų metu žemesnių pozicijų sportininkai ir spėjo kelisyk apsimainyti vietomis, tačiau lyderių trejetas nepakito nuo starto momento. Lyg būtų žaidęs į vienus vartus, regis be vargo, nes 2000 klasės kovą laimėjo Kristianas Sandmo, antroji vieta atiteko Kamilai Antonsen, trečias finišo liniją kirto Geiras Hagadokenas. Visi trys sportininkai, nes trečio etapo varžybų Vilkyčiai 2014 taurės išsivežė į Norvegiją. Jaučiau, kad gerai startavau ir jau nuo pirmo finalo rato man pavyko kontroliuoti situaciją. Šiek tiek nerimavau dėl Kamilos Antonsen. Važiuoti jį gali labai greitai, turi gerą automobilį. Kurį laiką Kamila buvo arti, tačiau jau po kelių ratų pavyko nuo jos atitrūkti ir sukant paskutinius kelis kilometrus dėl savo pozicijos buvau ramus. Divizijoje NES Supercars prie finalo starto stojo tik patys greičiausi 6 sportininkai iš varžybas pradėjusių 9. Starto akimirka žadėjo labai intriguojančią kovą dėl nugalėtojo laurų, kai į priekį išsiveršti pavyko Kazimierui Gudžiūnui su Ford Puma. Šią poziciją jis dėja išlaikė neilgai. Jau pirmame posūkyje, radęs spragą gynyboje, lyderio vaidmenį perėmė Roman Stepanenko su Citroen C4. Ilgą laiką Kazimieras bandė gaudyti Rusijos sportininką, tačiau jo pastangos buvo bevaisės. Mažą šansą Lietuvos lenktynininkas turėjo 5-ajame finalo rate, kai lyderis išlėkė už trasos ribų. Tačiau Roman Stepanenko Citroenas turėjo tokį didelį atotrūkį, kad net užribėje sugaištas laikas jam nekainavo nieko. Atsirado variklio problemų. Automobilio elgesys labai pasikeitė. Važiuodamas išjungiau net antilak sistemą. Labai trūko traukos. Tu akceleruoji, o tos reikiamos galios nėra. Todėl ir nepavyko visur važiuoti taip, kaip reikėtų. Kartą išlėkiau į automobilių gaudyklę už trasos ribų, tačiau ačiū Dievui, tai nekainavo daug. Ford Puma NES čempionato Supercars įskaitoje pilotuojantis Kazimieras Gudžiūnas ilgą laiką laikėsi antroje vietoje, tačiau ją labai gudriai perėmė Algimantas Glikas su Mitsubishiu. Šis sportininkas jau finalo pradžioje įveikė vieną privalomą ilgesnį ir lėtesnį džokerio ratą. Vėliau pasinaudojęs daugybę lėtesnių varžovų klaidų, pakilo iki trečios vietos ir prieš pat finišą sulaukęs, kada į džokerio ratą įvažiuos antros vietos savininkas, jį aplenkė be didesnių problemų. Taigi jau trečią pergalę iš eilės NES čempionate vėl pelnė Roman Stepanenko. Antras finišavo Algimantas Glikas, trečias varžybų organizatorius ir traso šeimininkas Kazimieras Gudžiūnas. Reikėjo vieną arba dviem ratais anksčiau įvažiuoti džokerį ir būtų ko gero kitaip buvę. Bet nemanau, kad čia yra labai bloga vieta. Trečia vieta nėra blogai. Aišku, dar geriau, kai svečiai užima geresnės vietas, jie laimingesni išvažiuoja, didesnių prisiminimų turi apie Vilkyčius. Na ir sako, apie organizatorių nieko neprisigalvoja, ar ne? Jeigu organizatorius laimė. Jo, sakė, savo pasidarė varžybos. Štai ir viskas. Trečias NES ralio kroso čempionato etapas Vilkyčiai 2014 pasibaigė. Tačiau sezonas šioje Pamario trasoje vis dar tęsiasi. Po mėnesio, vasarėlę palydint, rugpjūčio 30-31 dienomis čia griaudės Lietuvos ir Baltijos šalių autokroso čempionato automobiliai.